Šiaulių apygardos teismas paskelbė nuosprendį 13-metį žaginusiems mažeikiškiams. Abu jie anksčiau teisti už įvairius nusikaltimus. 22 metų Tomas Freitagas ir 42 Leonardas Jakas nuteisti 8 ir 9,5 metų kalėti. Jakui didesnė bausmė skirta subendrinus ją su anksčiau už kitą nusikaltimą paskirta. Abu nukentėjusieji turės sumokėti 50 tūkstančių litų. 13-metė mergaitė vyrai užpuolė pernai sausį Mažeikiuose. Jaunesnysis ją įrėmė peilį ir atėmė mobiliojo ryšio telefoną. Vėliau abu vyrai nusitempė mergaitę į nuošalę gatvelę, ten prievartavo ir žagino. Aurimas Račiukaitis, Artūras Baltrūnas, LRytas LT.